sporto klubas. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius. Privatus verslas Druskininkuose įsteigė merginų krepšinio centrą, kuriame bus ugdomos čempionės, o mes kalbamės su šio centro vadove Alina Adomaitytė. Labadiena. Labadiena. Gerbiama Alina, sakykit apie pačią idėją. Ji atkeliavo iš Lietuvos krepšinio federacijos, iš verslo, iš kurios pusės ta iniciatyva buvo? Tai pati idėja atkeliavo iš manęs pačios. Nes aš labai myliu krepšinį ir man visą laiką norėjosi kažkaip padėti. Ir aš nuvažiavau federaciją su idėja, kad aš norėčiau padėti Lietuvos moterų krepšinį. Tai tiksliau mergaitėm, kurios turi talentus ir norėčiau suteikti joms tinkamas sąlygas, kuriuose jis galėtų aukti ir būti būsimos čempionės. Ir su tokiu tikslu, kad čempionės, kaip pasakyti, ne tik Lietuvoje, Europoje, bet ir pasaulyje. Tai po tokio pasiūlymo federacija, aišku, mielai prisidėjo prie tokio projekto, nes irgi mato, kad tai yra sėkmingas ir toks projektas gali pasiekti išsikeltus tikslus. Ir tokiu būdu turbūt ir tapau tą viceprezidentę, nes atėjau ne tik kad į postą, bet atėjau ir su idėjom, kurias galima įgyvendinti ir gyvendinu. Druskininkų miesto savivaldybė, Druskininkai buvo pasirinkti, kodėl jie? Todėl, kad jie turi pačią geriausią sporto bazę. Lietuvoje jinai yra vienintelė, atidaryta yra praeisiais metais, kur turi absoliučiai visų sporto šakų reikalingą įrangą. Ir krepšininkiam irgi yra labai svarbu turėti visas reikiamas sąlygas. Pirtis, baseinai, treniruokliai, bėgimo takai, tai būtent... Šis kompleksas atitiko mūsų reikalavimus, dėl to ir pasirinkom Druskininkus. Reikia paminėti, kad agrokoncerno grupė kartu su Lietuvos krepšinio federacija ir Druskininkų miesto savivaldybė būtent pasiruošė yra ugdyti ateities čempiones. Tai kaip suprantu, bus traukiamas dėmesys, aišku, didžiausias koncentracija į merginas krepšininkės, tai jos bus kviečiamos į Druskininkus iš visos Lietuvos? Didžiausias dėmesys iš tikrųjų yra mergaitėm, vaikam. Ir aš pati dirbdama agrokoncerne atėjau su tokia idėja ir paprašiau, kad šis socialinis projektas būtų palaikomas ir dėl to, kad buvo akcentas ant mergaičių vaikų, dėl to agrokoncernas mielai prisidėjo ir taip mes įgyvendinam tą projektą. Jūs pati buvote profesionaliai krepšininkė, tai žinote, koks tas krepšininko kelias, galbūt netgi matote tas vietas, tas spragas, kurias kaip tik reikėtų stiprinti ir ko trūksta, kad Lietuvoje moterų krepšinis būtent vėl būtų aukštumoj. Taip, aš pati ir esu gyvenusi sporto internate OZO, tai kaip ir jūs prieš tai klausėte, kaip būtų renkamas, tai aš irgi kažkada buvau papuolus ir aš atvažiavau iš Klaipėdos į Vilnių, tai aš žinau šitą konceptą ir ko jam galbūt trūksta šiai dienai. Tai bus surenkamos visos mergaitės iš visos Lietuvos ir jos važiuos į Druskininkus ten treniruotis ir gyventi ir mokintis ir gaus visas reikalingas sąlygas, kurios tik reikalingos. Kiek yra planuojama, kad tai bus jaunųjų krepšininkų ir kada viskas jau startuoja? Startuoja jau dabar, nes yra ir aiškus pagrindinis treneris Aurimas Jasilionis, turintis labai daug potencialo ir turintis daug patirties treniruoti mergaites. Ir projektas jau dabar yra aktyviai įsibėgėjęs ir atrenkamos jau mergaitės, didžioji dalis jau yra aiškios. Labai norime pritraukti ir surasti iš būtent to krašto, iš Druskininkų, galbūt Alitaus, iš to būtent regiono, kur yra ir tas klubas įkurtas. Tai projektas yra dabar, šiais metais startuoja 14-15 metų grupė, kitais metais mes norėtumėm jaunesnės 2 metais surinkti. Tai šie procesai bus vykdomi paraleliai. Tai reiškia, abi grupės jau dabar renkamos. Kiek krepšininkių planuojat, kad turėsite, na, apitiksliai, arba būtent tas skaičius gal, na, visada bus, aišku, žinomas, ten 20-30 kiek? Tai į pirmąją grupę iki 14, tai vis tiek būtų toks standartinis skaičius, kad galėtų merginos žaisti ir treniruotis 5-5 ir dar rezervinės yra tos, kurios galėtų, pavyzdžiui, nėra dabar profesionaliam krepšinėje, ar ne, bet norėtų būti ir galėtume mes tokias priimti, kurios būtų pasiruošusios aukti ir tobulėti. Tai dėl to mes priimam šiek tiek daugiau negu, tarkim, kaip standartas 12, tai priimam 14, tai norim iš Druskininkų pritraukti.
Tai yra projektas būtent verslas, aišku, kaip yra smagu girdėti ir pabrėžti tai, kad inicijuoja šį projektą ir Lietuvos krepšinio federacija būtent prie to prisideda. Tai suprantu, kad bus, na, po metų gal žiūrima, kur dar galima tobulinti, ką tobulinti ar ne, ir kad tie siekiai būtų pasiekti kuo greičiau. Tai žiūrint į ateitį, ar gali būti, kad tokių centrų, kaip dabar Druskininkuose atsirado, ateity Lietuvoje bus daugiau? Aš manau, kad taip, jeigu tai mūsų, ta, kaip pasakyti, šitas projektas bus kaip geroji patirtis, tai aš manau, kad mes galėsime tokius projektus įgyvendinti ir su kitom savivaldybėm, jeigu jos tik norės. Nes tam tikros bazės Lietuvoje egzistuoja, mes pasistatėm labai daug naujų arenų, tai aš manyčiau, galima tai būtų pritaikyti, jeigu norėtų vystyti. Aš kaip būdama viceprezidentė krepšinio federacijos, tai aš tikrai matau daug potencialo, kuris nėra išnaudotas, bet ką noriu pabrėžti, kad nei vienas projektas negali vykti be verslo prisidėjimo. Todėl, kad federacija ir ši bendrai Lietuvos mokytojų krepšinė yra skirma per mažai lėšų ir tokie projektai neįvyks, jeigu neprisidės verslas. Kaip šiuo atveju agrokoncernas prisidėjo savo finansiniam lėšam, tai galbūt prie kitų komandų, nežinau, galbūt kažkokios kitos irgi prisidėtų kompanijos, nes be privačių lėšų tokie projektai negali vykti, tiesiog nėra tam biudžeto. Na, svarbiausia, žinoma, dar yra ir tai, kad būtų jaunųjų krepšininkių ir, kaip suprantu, jau jų netrūksta, jeigu jūs jau sakote, jau jis prasidėjo, vadinasi, jau yra suburta ta grupė, atrinkta. Na ir ateity belieka palinkėti, kad noras būtent pakliūti į merginų krepšinio centro tą atranką praeiti būtų toks savotiškas prestižas ir siekis jaunųjų krepšininkių ir kad tokių centrų būtų ateityje kuo daugiau. Šiandien ačiū Jums už pokalbį. Ačiū labai. Taigi, kaip girdėjote, Druskininkuose privatus verslas įsteigė kartu su Lietuvos krepšinio federacija ir Druskininkų miesto savivaldybė merginų krepšinio centrą, o mes kalbėjome su šio centro vadove Alina Adomaitytė. Pašnekovė kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.